Labas rytas. Turiu pripažinti, viena ramiausių naktų buvo. Ne tik iš triukšmo pusės, kad niekas neatėjo, bet ir šiaip iš pačio miego. Šiandien buvo žemiausia turbūt temperatūra, 22 laipsniai naktį. Šiaip 23, 24 būna, šiandien 22 buvo. Tai visai ramiai išmiegojau, be kažkokių trikdžių, be prabudimų, tai good. Ir man jau senai knietėjo pasidomėti, kokia yra buvus ar kokia yra šalčiausia temperatūra Indonezijoje. Žinoma, neskaitant kalnų, nes kalnuose visai kiti reikalai. Tai radau miestą tokį, kuris vadinasi Rutengas. Ir aš turbūt nelabai jo pasieksiu, nes čia yra Komodo sala ir bus mano paskutinis taškas kelionėje. Ir tada nuo jo jau važiuosiu atgal link Džakartos. Tai va ta mieste Rutenge naktim nukrenta temperatūra iki 9 laipsnių plus. Tai čia skaičiuojama kaip šalčiausia temperatūra visoje Indonezijoje. Bliamo, 9 laipsnių, tai žiauriai gerai būtų. Na, savo. Užsidėti termo rūbų, silindį mėgmaišiuką. Aš dabar apsiklojęs, bet dar ne vienos nakties nebuvau įlindęs į, aš tik biškį prisiklojęs, tai turbūt niekad ir neteks į įlysti mėgmaišį. Nu va, rasa nukrito, šiaip drėgmės tai 100%. Tai viskas pakankamai šlapia. Na, o šilčiausias miestas, tai būtent, aš nustebau, yra Banda Čekas, tas pats šiauriausias miestas, į kurį važiuoju, apie kurį šneku. Tai jo vidutinė metinė temperatūra yra 36 kablelis kažkiek laipsnių. Bus šilta. Jo, Tram 6, tai pats karščiausias miestas skaitosi visoje Indonezijoje. Ok. I can do that. Nu, šiandien išmiegojau. Nu, toksai, ką aš žinau, čia ta upė. Ir prie pat dar nevažiavus į Banyan Bungan miestą. Tai toks ir buvo planas iki jo davažiuoti. Paskui sėbu ir bandysim šiandien įdėti link Sibolga, atrodo, vadinasi. Miestas prie pakrantės jau. Nežinau, ar pasieksiu, turbūt, kad nelabai. Nu, bet žiūrėsim. Vakar 94 km gavo, 97, bet kadangi daug zigzagų, tai atrodo žymiai mažiau negu už vakar. Bet šiaip neblogai pavariau vakar. Ir va šitas tolimiausias taškas, karščiausias. Ir vakar, beje, kirtau jau. Va, matot šitą punktyrinę liniją, čia yra regionai, tai vakar kirtau jau ir iš vakarų Sumatros, įvažiavau į šiaurę Sumatrą. Tai dabar šiaurę Sumatroje aš čia pasimalsiu mėnesiuką. Per 3 savaitės pirmą kartą matau žmogų su kostiumu. Paskutinį kartą turbūt mačiau savo karantino viešbutį, tai ten buvo žmonės kai kurie su kostiumais. Viskas. Ir kas dar čianais Indonezijai tikrai nesuklestėtų, tai aptemti rūbai. Tarsi, be šanso, kad būtų čiubaka su aptemta maike,
Nu, nebent ten vis bėga, dar kažką, tai kas liečia sporto industriją, tai jo, čia gal vieną kitą maikutę nupirktų, kad į sporto salę nueiti. Bet šiaip, laisvalaikio, nu, aptemti rūbai, čia išnykęs dalykas ir niekad turbūt nesuklestės. Logiška, kai tokia temperatūra ir karštis, tai ir drėgmė, neįmanoma, kad suklestėtų aptemti rūbai. Nu ką, per raudoną, vieni laukia, kiti važiuoja. Važiuojam. Lėma didelis paukštis, tik gaila per kamerą neišėna pertikti. Niekur nėra Indo Maret. Hei, kit! Atsimena tą parduotuvę, kur aš jose vėsindavausi ir ten visą laiką apsipirkinėdavau, tai vakarų Sumatroj ne vienos nebuvo, tik tai va Sumatros pradžioje buvo. Ir esmė tame, kad tai vienintelė parduotuvė, kur aš galiu pasipildyti savo SIM kortelę, kur galiu įsidėti pinigų. Arba galiu įsidėti tiesiog bankinių pavedimų. Tik bėda, kad nu, Svetbanko nėra pas jo sistemų ir visos local kortelės. Tai vienintelis būdas man įsidėti pinigų į mano SIM kortelę, kad galėčiau internetą nusipirkti, va, yra būtent Indo Maret parduotuvės. Arba čianais būna tokie va, visokie načnykai, kur tipo rašo, kad gali įsidėti, bet ten kaina žiauri, ta prasme, visiškai neadekvati ir ten ne kažką tu gauni pliuso. Tai, bet pasižiūrėjau, šiaurė Sumatro jau yra Indo Marė, tai už 8 km jau privažiuosiu pirmasis. Nes nu jau baiginėjasi ten tos rupijos, o paskui liksiu be interneto. Tai kaip atrodo 21 amžiaus plytų išgavimo procesas, išdeginimas. Tai čia kasa visur, šitą raudoną molį. Ir tada formuoja plytas ir išdegina. Malkų pasiruošta normaliai, procesas nestabdomas. Atrodo nešalta. O truputį ir toliau pavažiavus galima rasti ir didesnę kasyklą jau su papildomu transportu. Tai va skardis ir po truputį gremžiamas. I dare you dig a little deeper. It makes you feel a little stronger. Who knows what you may find, you'll see in your own time. It might just take a little longer, it all goes by so slowly. Ooh, you waited your whole life, your days turn into nights. Now let the river flow deep into the ocean all the time. Pasiekiau po ilgo laikotarpio, nu, kokios savaitės, Indo Maret nemačiau. Tai truputį gėriau įsipirkau, ko kitose parduotuvėse nelabai būna, tai pavyzdžiui, didelio butelio sulčių, šito šiaip pakankamai skanios. Kavutės to išausim, klasika, porą bandelių ir obolių, 4 pasiėmė, obaliai labai skaniai lenda ir guminukų. Kas yra keista, kad realiai paprastose parduotuvėlėse, kur va, tarkime, tokio va tipo, tokio tipo, net ir kažkas panašaus į šitą, kur tipo jau pakankamai official, neturi guminukų. Sakau, nu, gumys, nesako, neturi. Tai nelabai guminukų šalis. Ir va tik Džakartui, realiai paskutinį kartą pirkau guminukus, kur buvo Haribo normalus. O taip tai nelabai kur, nelabai čia valgo gal gumių, o man tai visai gerai kelyje. Cukriuko. Pietus pavalgiau prieš valandėlę, tai dar pakankamai sotus, tai dabar tik va atsigerti. Trumpas stopas šešėlyje, kartais būna staliukų,
Kas fainai, kad rankas visą laiką gali nusiplauti. Jo, nėra staliukų, nu bet nieko. Ir taip pat pasipildžiau savo kortelę. 300, tai dabar korteliai pusė milo yra. Kas yra apie 30 eurų. Tai neblogai dabar užteks. Nes suprantat, tie planai keičiasi ir kiekvienoje saloje, ir netgi salos dalyje gali būti kitas planas. Pavyzdžiui, tu scrollini savo tą appsą ir žiūri, kad jau to plano, kurį užsakinėjai prieš savaitę, dabar nėra, yra kitas planas. Tai čia jie labai ant šito žaidžia. Tai dabar vienintelis planas, kuris man optimaliausias, yra 3 dienom, pusantro euro, yra 15 gigų. Jo, tai realiai gaunas į dieną 5 gigai, per 3 dienas, jeigu neišnaudoji, tai neišnaudoji. Ir po 3 dienų vėl turi užsakinėti už 1,5 euro. O prieš tai buvo 3-4 eurai, irgi 15 gigų, bet 7 dienom. Nu žodžiu, sakau, tie planai keičiasi čionais, tai turi vis žiūrinėti. Po truputį prasideda, miestas padangs į Depuan. Restoranėliai, žodžiu. Jau dangoraižiai. Jokingos mašinytės. Vestuvių stendai. Nu žodžiu, realiai tai, ką čia išvardinau, tai jau ir sudaro didmiestį. Va, gal kam yra skladuškės? Arba mini kuperio. Šitą miestą jokių lankytinų taškų neturiu. Dabar yra 3:30. Nu tai planas tik pravažiuoti miestą. Bet va, čia yra tokių pastatėlių. Nu, birbyklė, važiuok. Davai, rodi galę. Čia vietiniai taksi. Sėdi tai va, nuvežai tašką B. Man link pusatkota spirok. Žodžiu, tiesiai. Čia visą laiką tiesiai. Realiai be žemėlapio galėtum apminti Indoneziją. Jeigu tik pagrindiniais keliais varai, tai... Rytoj jau iššoku iš pagrindinio kelio į tokį šalutinį, kuris veda arčiau vandenyno, tai tikiuosi labai ant blogo kelio neužsirausiu. You are on your way now. Embrace all your weakness. Therein lies the secret. The water's never gonna rain out. It all goes by so slowly. Ooh, you waited your whole life. Your days turn into nights. Now let the Kalniuko pabaiga. Tuo aš puškuosiu. Tuo 900. Ir tada leisimės. Kaip ir paskutinis, šiandien toks rimtesnis kalniukas. Jau po 5. Dar pilna valandėlė ir reikės kažkur vėl ieškoti nakvynės. Debesys. Nu, jau vakarėjo.
žirgas prašosi polisio. Aš taip pat. Turim 107. Turim vakarienę. Įsikūriau truputį nelegaliai. Tenais kelias eina. Ir tenai šlaubaumas. Pralindau pro šlaubaumą. Iš tam namų kažkas gyvena, mačiau vyras praėjo. Gal manęs nepastebės. O mano palapinė štai va ten. Tarp krūmų. Tai čia kažkokia atrodo kaip polisėvietė. Bet viskas uždaryta, nežinau, gal dėl COVID-o, sunku pasakyti, bet jokios gyvos dvasios, ko iš tiesų aš ir ieškau. Kad negalėtų nieks prieiti nei ryte, nei vakare, tai panašu, kad tas ir įvyks. Ir čia gan vėsų. Iš tiesų tai yra du dalykai, vėsuma ir privatumas. Tai ko aš ieškau iš tos kelionės jau trečią savaitę ir ką sunkiai pavyksta rasti. Tai atrodo, va šią naktį radau. Nu, biški nelegaliai, bet turint omeny, kad aš esu tvarkingas turistas, tai manau, viskas bus ok. Jeigu visi vietiniai ir turistai nepalikinėtų šiukšlių, tai kur kas viskas būtų gražiau. Kur kas. Tai jo, neaišku, kodėl šitą polisiavietę neveikia. Čia labiau tokia, kaip nežinau, kavinė zona. Čia visi gali prisėsti. Ir paskui gal labiau, kai sutemsiais, iki upės apsiprausti. Upė ne pati švariausia. Nu, bet vis tiek gerai druską nuo savęs nuplauti. Čia gal labai nekrisiu niekam į akis. Į hare pralindau. O blembo. Gerai paskrūdau lygintuvą. Lygintuvo formos. Šiandien pastebėjau, kad truputį kliba mano šakė dviračio priekyje, nes užlaikęs stabdžius priekinius judinu ir visa šakė biškį juda. Tai ten, man atrodo, galima paveržti, bet kad ten paveržti, turiu pirmą atsukti vairą. Ir vairo vienas varžtas labai ant ribos, nors jisai naujas, bet beveik mano raktelį, kurios turiu dviejų tipų, prasisuka. Ji nėra geriausios gamybos, tai pasižiūrėjau įrankių parduotuvių. Rytoj kaip ir turėčiau pravažiuoti keletą, tai pabandysiu nusipirkti šešiakampį, tenais 4 mm, man atrodos, nu ir atsisukti. Tada kaip ir turėčiau, tam pavyktų man prisiveržti jau tą šakę. Per kolonėlę tenais juda. Nes jeigu neatsuksiu, tai negerai. Tada gal pas kokį mechaniką sustoti, nes čia mechanikų tai va, visi remontuojasi savo motorolerius, tai gal turėtų įrankių kažkaip atsukti. Blogiausia atveju likčiau su tokia biški klibančia šake, kas nelabai smagu turėti klibantį priekį. Tai nežinau. Dabar stovi, pabandžiau atsukti visokiausių būdų, šiaip pasižiūrėjau YouTube, kaip atsisukti, nieks nepadėjo. Per mažai įrankių ir technikos turiu čia su savimi, kad galėčiau viską išbandyti. Tai sakau, gal tiesiog gerą rasiu raktelį ir bais atsirakinti, atsisukti. Tai šiandien randuosi prie Batang Toroja, tai rytoj jau pasieksiu šitą Sibolgos miestą, tai va tenais yra tos įrankių parduotuvės ir paskui šausim iš tai va šitą kelią, nes pagrindinis eina ten, o čia šitas jau eina palei arčiau vandenyno. Tai jo, taip nemaloniai nustebino tas mane biški prieky klibanti kolonėlė. Ten nedaug, bet realiai, kai važiuoji nelabai net ten kažką ir jauti, bet taip kaip sustoji ir suspaudi priekinius stabdžius ir pabandai pavydėti, tai grinai iš tos vietos ir juda. Tai gal čia buvo mano klaido, aš tenais tiesiog, kai surinkinėjau dviratį,
tiesiog nesuveržiau, bet dabar turiu atsisukti vieną varžtą ir ten batai. Panašu, kad batai. O su replėm nelabai ten prieina ir mano replės biški per smailios. Nežinau, reikės, sakau, pasibandyti. Aišku, čia dar nėra kažkokia kritinė problema, viskas ok. Dviratis puikiai važiuoja ir daugiau tenais nesiklibins per daug, nu, to prasme, nestiprės tas klibėjimas, tai ten realiai galima ir 10 štukų visą kelionę taip pravažiuoti, bet nu, geriau susiveržti, nes dar tik judu link 2000, ką pasieksiu turbūt poryt, ir 2000 tai yra grubiai penktadalis kelionės, tai dar nesinorėtų tokiu laikotarpiu jau pradėti keliauti su problemu. Aišku, ten būna, kai kelionės pabaiga kažkas jau atsitinka, bet jau spjauni ir sakai, damuši kelionę su tuom, tai su klibėjimu šakės kažkaip nesinori dar. Tai vat, nu tikėkime, niekas neteis šiandien, einu ilsėtis. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat ir susitiksime rytoj. Kažkur gal įrankių parduotuviai. Čiau. Like the sun.